Paliekame prieš 9 dar sutemstant pozicijas. Girdisi dar, kaip girdite, dar girdisi paskutinis. Ne paskutinis čia. Sunku nuspręsti, kada čia lika primo susišaudimas, lik ne. Persikėlė sprogimai šiek tiek turėliau nuo pozicijų, todėl mums leidžia išeiti. Paliekama, kol dar galutinai nesutemo. Visą tai, ką jūs girdėjote prieš tai, truko maždaug apie valandą. Gal šiek tiek trumpiau. Išeiname, kaip matote, iš kasų. Tai тек.